internetas gali būti laisvas, bet ar stabilus? Su Baltikum šviesų ladiniu internetu atlaikysite visus zoomus, videokonferencijas, darbus ir mokslus iš namų. Visiems iššūkiams tik 5,97 € per mėnesį. Baltikum internetas už mažą kainą tiek, kiek reikia. Baltikum.lt. Vasario 4 dienos ketvirtadienio laidoje jau galima susipažinti su dešimtmečiui prioritetus numatančių pakeistų miesto bendruoju planu. Suaugusiųjų ir jaunimo mokymo centre įsikurs kėdainiečių skiepijimo punktas. Pasaulinė kovos su vėžiu diena visuomenės sveikatos biuro specialistai primena apie vykdomas prevencinės patikros programas. 21-asis rajono savivaldybės tarybos posėdis buvo tarsi įžanga į 2021 metų rajono savivaldybės biudžeto svarstymą, kadangi diskutuojant dėl šių metų užimtumo didinimo programos lėšų buvo rimtai įvertinta dabartinė bedarbystės situacija ir pritarta liberalų siūlymui surasti kasmet skiriamus 29 tūkstančius eurų žmonių įvairiose seniūnijose įdarbinimui. Valdančiųjų parengtame siūlyme šios lėšos buvo nuimtos, tačiau po ilgų diskusijų pasiūlymui pritarta. Tradiciškai daug metų savivaldybė prisidėdavo savo pinigėliais prie šitos užimtumo programos. Gal trumpai, kad kėdainiečiai, kurie mažiau domisi šito klausimu, paaiškins, užimtumo programa tai yra ta programa, kur socialiai remtini žmonės yra laikinai įdarbinami, jie gauna papildomas pajamas, reiškia, ir žinoma, tuo pačiu jie bandoma juos integruoti į darbo rinką. Ir tuo pačiu, žinoma, ypač kaimiškose seniūnijose, ir ne tik kaimiškose ir mieste, jie prisideda prie bendros tvarkos, sakysim, prie šaligatvių valymo, ten žolės tam tikrų, sakysim, plotų sutvarkymo, šiukšlių surinkimo ir taip toliau. Taigi čia dvi naudas turi. Viena nauda tai yra seniūnijom, ypač seniūnom, jam lengviau tada organizuota aplinkos tvarkymą, kada yra tokia programa. Iš kitos pusės tie žmonės, kurie nedirba, o šiek tiek bent jau susipažįsta su to darbu, galbūt jam atsiras noras aktyviau ieškoti, nebūt bedarbės, o aktyviau ieškoti ir integruotis į darbo rinką. Taigi, kaip ir sakiau, daug metų savivaldybė prisidėdavo, net 20 metais beveik 40 tūkstančių savivaldybės buvo pridėta pinigėlių iš vyriausybės 110. Šiemet iš vyriausybės gauta 130 tūkstančių, tai buvo lygti pagrindinis argumentas valdantiesiems, kodėl dabar savivaldybė neprisideda. Bet buvo nutylėta, kad tas didėjimas yra dėl minimalaus atlyginimo didėjimo, ne dėl to, kad, sakysim, vyriausybė tokia dosnė ir paskyrė didesnį pinigų sumą. Jeigu žiūrint pagal įdarbintų žmonių skaičių planuojant, 20 metais jau buvo faktas, tai buvo virš 60 žmonių, kurie buvo įdarbinti, reiškia, ir atliko tuos darbus, tai 21 metais numatyta tik 48. Taigi sumažėjimas yra didelis ir seniūnijų vadovai tikrai nėra patenkinti, nes ir išties plotai didėja, nauji projektai, ypač europiniai, yra įgyvendinti, jeigu pasižiūrėsim, kad tuose pačiuose Pelėdnagiuose, Vilainiuose, tai kaimiškose seniūnijose jau nekalbu apie miestą, kur buvo naujos teritorijos visiškai sutvarkytos, gražiai sutvarkytos, žmonės patenkinti, jas reikia prižiūrėti. Taigi, diskutavom ilgai, iš tiesų valdantieji labai nenorėjo skirtų 40 tūkstančių eurų, tačiau, kada vyko balsavimas, vis dėlto jiem neužteko balsų ir dauguma tarybos narių pritarė, kad prisidėjimas yra būtinas. Taigi šitas klausimas įspręstas, aš galvoju, tai bus nauda ir tiem žmonėm, kurie tikrai gyvena sunkiai, ir bus nauda visiems kėdainiečiams, nes aplinka bus šiek tiek geriau tvarkoma. Apžvelgdamas kitus rajono savivaldybės tarybos sprendimus, Saulius Grinkevičius pažymėjo, jog šiame posėdyje buvo patvirtintas labai svarbus dokumentas – pakeistas miesto bendrasis planas, kuriame sudarytos sąlygos dar neikėdainių miesto teritorijos raidai, kompleksiškai sprendžiant socialinius, ekonominius bei ekologinius uždavinius. Bendrasis planas jisai retai yra keičiamas arba koreguojamas arba naujai reiškia ruošiamas. Tai buvo prieš 10 metų, ar po 10 metų mes jau turėsim naują bendrąjį planą. Jisai buvo pradėtas ruošti 17 metais. Bendra tokia koncepcija buvo išdirbta, buvo pasirinkta įmonė, kuri ruošė šitą planą. Buvo kviesta ne vieną kartą
ir gyventojai, ir visuomenininkai dalyvauti aptarimuose, kai visada aktyvumas nebuvo labai didelis žmonių, kol, žinau, nesusidūrė tiesiogiai, tai kažkaip tai atrodo, kad viskas taip toli ir mūsų neliečia, bet iš ties tai labai svarbus dokumentas. Yra keletas tokių kaip ir naujojų, galbūt taip reikėtų sakyti. Jeigu senesni bendrieji planai buvo labai konservatyvūs, taip sakyti, jeigu žemės paskirtis yra viena, tai ir kitokios jau negalėjo būti. Jeigu, sakysim, komercinė, tai ir komercinė. Jeigu gyvenamoji, tai gyvenamoji. Dabar bendrasis planas lankstesnis, turi žemės plotai galimybę kelias paskirtis prisitaikyti ir tai bus lengviau ir mūsų žmonėm gyventojai. Ir bus lengviau verslui, nereikės, sakysim, eitų kryžiaus kelių, nes jeigu bendrasis planas nenumato tos paskirties, kuri būtų liktai ir naudinga, reikalinga, ar tai gyventojui, ar tai verslui, tai be bendrojo plano pakeitimo to negalima padaryti, tai užtrunka labai daug laiko ir labai sudėtinga. Tai va, turbūt pagrindinis geras, labai didelis pliusas, mano galva, yra tai, kad yra sklypai universalesni savo paskirtim ir tai tikrai pasitarnaus, kaip jūs sakiau, ir Kėdainių gyventojam, ne tik Kėdainių, ar atvykstantiems čia, ir įmonėm, kurios nori investuoti į Kėdainių rajono savivaldybę. Kėdainių rajono savivaldybė ir pirminės sveikatos priežiūros centras aktyviai ruošiasi masiniam gyventojų skiepijimui. Nuo sausio 28-osios švietimo įstaigų darbuotojų imunitetas tyriamas greitaisiais serologiniais testais. Dar anksčiau pradėti skiepyti vyresni nei 80 metų amžiaus gyventojai, o suaugusių ir jaunimo mokymo centre bus įkurtas skiepijimosi punktas, kuriame bus skiepijami visi rizikos grupės bei vyresni nei 65 metų amžiaus asmenys, o taip pat atsakingose valstybės institucijose dirbantys pareigūnai. Visa tai bus daroma pagal sveikatos apsaugos ministro nustatytą skiepijimo tvarką. Skiepimosi sezonui ruošiamės ir iš tiesų atsižvelgiant į prioritetinės grupes šioje patalpoje, šioje mokykloje bus skiepijamas gyventojų, planuojama skiepyti gyventojų grupės. Tikrai buvo atsižvelgiama į strategiškai patogią vietą, kad gyventojams būtų patogu atvykti iš bet kurios miesto ir vietovės vietos, atvykti autobusu, patogu, autobusų stotelė iš vienos pusės, iš kitos, prieimas puikus. Taip pat labai svarbu paminėti, kad ir medikams patogu atvykti, netoli gydymo įstaiga. Patalpos tinkamos, užtikrinant saugų atvykimą, praėjimą ir žmonių pasiskirstimą, tai vat ruošiamės, planuojam vietas, kuriuose būtų registruojami žmonės, kur galbūt esant reikalui bus ir protestuoti, taip pat procedūrinis kabinetas yra įrengtas šioje mokykloje, tai yra patogu, bus dvi skiepimo vietos, įrengti kompiuteriai, kur galima bus suvesti medikam duomenis apie gyventoją. Palaukimo vieta, kada paskiepijamas žmogus, 15 minučių jis privalės pasėdėti ir palaukti, kad neįvyktų anafilaksinės reakcijos. Ir esant reikalui suteikti pagalbą galimybę, tai tiesiog pasirengimo darbai tokie, ruošiamos rodiklės, nuorodos ir bus informuojami gyventojai per žiniasklaidą, per vietinius televiziją. Kiek per dieną bus galima paskiepyti? Atsižvelgiant pirmiausia į vakcinos kiekį gaunamą, ar ne, kokius 200. 300 gyventojų tikrai. Taip pat tai priklausys nuo to, kaip gyventojai laikysis atitinkamai įsipareigojimų atvykti laiku, atvykti būtent nurodytą dieną ar ne, o visa kita tai medikai tikrai užtikrins. Pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Audronė Rimkevičienė pažymėjo, jog pasiruošimas svarbus tinkamai informuojant gyventojus, tačiau skiepijimo tempai priklausys nuo gaunamų vakcinų kiekio. Pirmiausiai mūsų gydytojai skambina visiems vyresnio amžiaus žmonėms. Šiuo metu yra sužiūrėti asmenys virš 80 metų. Kiekvienam yra paskambinta, išsiaiškinta, ar jisai sutinka skiepytis. Ir tokiu būdu ruošiami sąrašai. Nu, mes jau paskiepijom 117 asmenų virš 80 metų. Reikia pasakyti, jie labai norėjo skiepytis. Mes juos registruosim, skambinsim, sakysim, kviesim, aiškinsim,
Tai su vyresnio amžiaus žmonėmis čia darbo bus tikrai daug. Manau, kad aukščiau esančios prioritetinės grupės, dabar jau darželiai, mokyklos ir visa kita, bus kviečiami per įstaigas. Globos namų gyventojus ir darbuotojus skiepijom jų namuose, bet tai yra ne 10 žmonių. Žmonės ir sunkiai vaikštantis, ir nevaikštantis, tai šitas buvo padaryta tikrai vietose, o žymiai lengviau medikams dirbti yra normaliai rengtam kabinete, pritaikytam, tai to ir siekiam dabar su savivaldybės pagalba, kad būtų tos sąlygos darbui sudarytos normalios. Kabinete užtenka paprasto šaldytuvo. Jeigu kalbam apie Pfizerio vakciną, mes ją gaunam jau atšildytą iš tos labai žemos temperatūros ir per 5 paras nuo atšildymo turim suskiepyti. Iš tikrųjų, tai, kad žmonės serga mažiau, tai matom visi. Šeimos gydytojų krūviai yra pamažėję dėl to, kad naujų COVID atvejų yra pavieniai. Tikrai galima pakankamai daug dėmesio skirti kitiems pacientams. Dirba slaugytojos, kviečiam savanorius, reikės ir dar kviesim. Iš tikrųjų, ir manau, kad skiepijimo vietoj savanoriai bus reikalingi, todėl kad medikai dirbs tik savo darbą. Tai dar daug ką reikia suplanuoti. Blogiausia, kad informacijos apie tai, kada mes galėsim tą pradėti daryti, nėra. Nes vakcinos nėra ir žinių apie tai, kad mes ją gausim, nėra taip pat. Vėžys yra antra pagal dažnumą mirties priežastis Lietuvoje. Nors sergamumas vėžių išsivysčiusiose šalyse didėja, tačiau taip pat gerėja galimybės ligą laiku diagnozuoti, kontroliuoti ir gydyti. Lietuvoje kasdien vėžio diagnozę išgirsta beveik 50 žmonių. Apie 80 tūkstančių žmonių šiuo metu serga onkologinėmis ligomis. Beveik 20% Lietuvos gyventojų mirčių sudaro mirtis nuo vėžio. Tarp vyrų susirgimų vėžių Lietuvoje šiuo metu pirmą vietą užima priešinės liaukos vėžys. Tarp moterų krūties vėžys. Krūties vėžių per savo gyvenimą susirga maždaug kas 9 moteris. Dažniausiai krūties vėžys užklumpa vyresnės nei 50 metų moteris, bet kartais ir susargdina jaunesnės. Vyrai taip pat serga krūties vėžiu, tačiau retai ir sudaro mažiau negu 1% visų krūties vėžio atvejų. Specialistų teigimu vėžio diagnostikai ypač svarbi profilaktika ir rizikos veiksnių šalinimas. Lietuvoje vykdomos 4 patikros programos skirtos gimdos kaklelio, krūties, storosios žarnos bei prostatos vėžio profilaktikai. Krūties vėžio ankstyvosios diagnostikos programa skirta moterims nuo 50 iki 69 metų, kurios kartą per 2 metus gali būti atliekamas mamografinis tyrimas. 50-69 metų amžiaus vyrai kartą kas 2 metus turėtų atlikti tyrimus. Dažniausiai prostatos vėžys išsivysto vyresnio amžiaus vyrams. Daugeliu atveju prostatos vėžys auga lėtai, dėl jo nepakinta gyvenimo kokybė, todėl aktyvaus gydymo gali ir neprireikti. Priešinės liaukos vėžio ankstyvosios diagnostikos programa skirta vyrams nuo 50 iki 69 metų ir vyrams nuo 45 metų, jei jų tėvai ar broliai sirgo priešinės liaukos vėžio, kuriems periodiškai gali būti atliekamas kraujo tyrimas, parodantis prostatos specifinio antigeno koncentraciją kraujyje. Pagal storosios žarnos vėžio ankstyvosios diagnostikos programos aprašą, 50-72 metų amžiaus vyrai ir moteris taip pat turėtų išsitirti kas 2 metus. Žarnyno vėžys taip pat viena iš labiausiai paplitusių vėžinių ligų. Vėžio registro duomenimis žarnyno vėžys kasmet padidėja apie 3-6%, tai yra kasmet apie 50 žmonių. Storosios žarnos vėžio ankstyvosios diagnostikos programa skirta vyrams ir moterims nuo 50 iki 74 metų, kuriems vieną kartą per 2 metus gali būti atliekamas slapto kraujavimo testas. Jei esate tokio amžiaus, kai galite
dalyvauti vėžio ir kitos prevencijos programose, pasinaudokite valstybės suteikiamomis nemokamomis galimybėmis pasitikrinti savo sveikatą. Šiandien vasario 4-ąją minima pasaulinė kovos su vėžiu diena, skirta atkreipti dėmesį į vėžio profilaktikos ir ankstyvosios diagnostikos svarbą. Mes kiekvienas privalome pasirūpinti savimi ir savo artimaisiais, tikrintis, lankytis pas medikus, dalyvauti prevencinėse programose. Pasaulio visuomenės sveikatos ekspertų duomenimis fiziškai neaktyvus gyvenimas yra viena pagrindinių priežasčių, lemiančių net 21-25% susirgimų krūties ir storosios žarnos vėžių. Rizika susirgti šiomis ligomis didina ir nesveika mityba, tabako ir alkoholio vartojimas, stresas. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV, jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Baltikum internetas namams. Už mažą kainą tiek, kiek reikia. www.baltikum.lt Priklausomybė nuo alkoholio ir kitų svaigiųjų medžiagų yra laikoma psichikos liga. Ji nepaiso nei žmogaus amžiaus, nei lyties, nei išsilavinimo. Ši liga išsivysto per ilgesnį laiko tarpą, todėl labai svarbu pastebėjus pirmosius priklausomybės požymius laiku kreiptis pagalbos. Pats žmogus dažnai yra linkęs ignoruoti šią savo ligą, todėl artimųjų pastangos ieškoti pagalbos būdų labai svarbios sėkmingam gydymui. Norime tau pasiūlyti pagalbą. Priklausomybių konsultantai teikia nemokamas jums aktualias paslaugas. Kreiptis į priklausomybių konsultantus žmonės gali be gydytojo siuntimo. Konsultantai dirba tik mokslo pagristais metodais ir teisės aktų nustatyta tvarka. Specialistai laikosi anonimiškumo ir konfidencialumo principų. Didžiausia mūsų žmogiška stiprybė yra ryšys su kitais žmonėmis. Jūsų laukia konsultantės Dalia ir Rima. Paslaugos teikiamos Kėdainiuose ir Kėdainių rajone. Priklausomybės konsultantų paslaugų rajone organizatorius Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras. Aš su visais galiu bendrauti ir su visais turiu apie ką kalbėti. Bendravimas su žmogum tai yra visapusiškas pasaulio pažinimas. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Susipažinsime. Mūsų nemokamas numeris 8 800 820. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt.